Treneri, dar viena dvikova su Juventus pagal labai panašų scenarių kaip Prienuose. Turėjot persvarą, tačiau rungtynių pabaigoje ji ištirpo. Kas nutiko vėl? Nu, aš manau, žaidžiant išvyko į tų duobių tikrai negalima išvengti. O kad jie ten atlošė tuos 8 taškus, tai normalu, aš galvoju, mes negalėjom. Bet visu, negalėjom, kaip sakant, visų rungtynių sužaist lygiai. Nors, palyginus šiandien, mes tikrai sužaidėm tikrai neblogas rungtynių. Aš manau, nes mes laikėmės tos drausmės tokios, matėsi, kad deriniai tie vykdomi, nu tikrai, aš šiandien atvirai pasakysiu, patenkintas. Ir labai patenkintas, kad senus metus palydėm su tokia gaida, laimėdami dabar visas iš eilės tas rungtynės, tikrai malonu. Visiems norėčiau palinkėti šitiem visiems ir galiam, visiems gerų naujų metų. Gal ir baigiam, ar ne? Kokias pagrindinės pergalės priežastys? Aš manau, kad mes šiandien mums starė, kad mes turim labai kietai dengtis. Ir kažkiek, manau, mums pasisekė, nes pirmą pusė 29 taškai buvo, antra, aišku, daugiau biškį, bet visumoje vyrai tikrai dirbo gynyboje neblogai. Tai išjungti ir varžovų lyderiai, ar ne, gynyboje? Ir gynyboje, ir Sirutavičius, ir Šulskis, tikrai nieko čia Pukaitis, gal po krepšiais daugiau. Tai aš manau, tikrai, aš manau, normaliai. Metus baigėt ketvirtoje vietoje, ką reiškia Prienams? Labai gerai, labai gerai. Labai, aš manau, gerai, nes pagal esamą biudžetą ir pagal stiprumą šiais metais LKL-o, tai manau labai gerai.